Ne, jeigu visą laiką tie bučiukai mėsti, tai vis tiek jis tai prisigauda. O koks juos, kas tau leida pirmam pagauti ešerių? Koks nedėgals, aik tu savo. Koks nedėgals, juods, juods. Reiškia ryškesnis reikia gumas. Remtai, o šidėja ryškia iš karto iškyba, iš pirmo metimo, jau? Iš pirmo, nu? Iš pirmo metimo ryškia užsidėja gumą. Tai va, dėl ką tu čia pagauni, ryškias gumas reikia. Na. Tai čia tipo taksi rengsti juos. Laikyk maišą, metu ant žemės iš karto. Ne, aš nelauk, žinok, davai. Piraki didelesnis buvo, atrodo. Nu, aš matau, ką biškį tin. Patampė biškį. Na, jau. O. Pabėgė. Ot gerą, ot gerą, nereiks išmesti. Matai, ko daro su uodegom. Į netiduot kties, kur per rankas metančių reik, va tokių. Tai to gal lauką. Šitą gal lauką išmėsiu. Taigi čia tas išvis.